triuką kelia tuos visus į YouTube'o ir pinigėlis renka, blėt. Tai kviečiu visus aukoti. Babliukas prisijungtų prie mūsų, kur pinigėlis iš mūsų visų kalbų, jie mūsų komentarų uždirba pinigus, iš vaizdų ir panašiai. Kiek pinigų. Aš rytoj gal būsiu vafliukose, man čia dzin. Nes jau tris kartus vafliukose, ar keturis esu, blėt. Žvaigždė, blėt, pipies naktų. Ką vilkas nusišneku, blėt. Vafliukai kūrė grupę savo. Kelia į YouTube'ą. Į YouTube'ą žmonės žiūri. Taigi neuždirba pinigų, vilkai. Ar tu iš vafliukų esi, blėt, rimtai. Blėt, neniruokit manęs. Mane jau pridavė, blėt, per visą YouTube'ą atsibodo, blėt, galbajobai, nakui. Suskiau to. Čiulpizau to. Nu vaizdo toj nupysiu. Ot, matai, sukautis pradėjo, ne? Nu tai taip, Vitalika, o mane padarė, nesakysiu ką padarė. Tu valio matėjai, kai mus, aš tu buvau ir Kilmanas, kai mus padarė. Matėjai, bairį? Pipies, bret. Kai Kilmanas norėjo vafliukas pagrobti, nakui. Ir paimsiu aš tą grupę, netikit jūs. Tai gal įmeta į vafliukus. Tai va, Damaitė, blėt, prisidirbai tu, blėt, nakui. Nu, atsakyk, ar žino ar nežino, kur arklys buvo, blėt. Respektas, taip. Viskas okei. Okay. Va, aš vaikas iš ten, blėt. Pokui man. Tai va. Teisingai, arklys ant kampo.